Sveikinimai vilkams, trenerių štabui, žaidėjams. Kas liečia mus, kas liečia rungtynės, mūsų žaidėjai stengiasi. To neužteko, tai tos rungtynės, vienas iš tų rungtynių, kur varžovas ir tą sunkų metimą pataikys, bet spotapai yra jų kaip pasakyt, duona ir sviestas, jie iš to gyvena visos rungtynėse, mes jų netėmėm, o patys šiandien viską prametėm iš perimetro, tai man tik įdomiausia bus pasižiūrėti video ir paskaičiuoti, kiek mes gerų metimų prametėm, ar tai buvo geri metimai pramesti, ar tai buvo dėka varžovų gynybos pramesti metimai. Tai ir aišku, įdomu būtų paskaičiuoti varžovų, kiek tų sunkių metimų įmetė, o kiek tikrai laisvų. Tiek. Trenerį 15% tritaškių ir dežavus apie Žalgirio rungtynės kyla iš karto, ar mato tendenciją, kad svarbiose rungtynėse komanda nepataiko? Ne, nežiūrėčiau, čia svarbios, nesvarbios, mes ir nesvarbiose tų metimų prametam nemažai, dėl pramestų metimų, sakau, man nėra kažkokios, kaip pasakyti, kažkokių nepatogumų, prametam tai prametam, bus rungtynių, kai sumesim, čia tik tai jeigu mes prametam ir neinam ant lentos, nes šiandien net dvigubai turbūt lentą pralaimėjom, tai tas labiau neramino, o pramesti metimai, tai nežinau, kurį trenerį turėtų neraminti. Arnas Beručka buvo didelis netikėtumas? Ne. Arnas yra geras žaidėjas ir šiandien jisai mus baudė, bet baudė iš tų situacijų, kur mes žinom, kaip prie jo prieiti ir kad reikia jį verštis, bet jis viską metė. Keito Hornsby žaidimo laikas mažiau negu 10 minučių. Ar neįsipaišo į komandą šiose rungtynėse? Šitose rungtynėse neįsipaišė. Ar čia gali ateičiai jam atsiliepti jo žaidimo laikui? Ne. Dar jeigu galima apie aplinką, kaip vertinate tas rungtynės, formaliai arena priklauso Wolves, daugiau sirgalių, aišku, buvo ryto, kaip jums pasirodė? Maksimaliai gerai. Pasirodė ir žinom, kad pralaimėjo šitas rungtynės. Kažkiek dalies fanų mes nematysim su Patras komanda ir plus po 9-15 rungtynės, bet mums tos rungtynės 100 kartų svarbesnės negu šitos. Mes šiandien taip skaudus pralaimėjimas, labai skaudus, bet šiaip čempionato mes jokio nepralaimėjom, taip kaip ir Vilkai nieko nelaimėjo. Tai mes pastovi girdim reikalavimus tų maksimalių pastangų iš fanų, kai mums gerai, kai mums blogai, bet dabar yra po tokių rungtynių mums nėra gerai, tai mes prašom tų pačių maksimalių ekstra pastangų iš mūsų fanų. Mes žinom, kad B tribūna ateis, mes žinom, kad mūsų lojalūs fanai ateis trečiadienį, bet mes norim tų eilinių fanų pagalbos dabar, kai jos mums labiausiai reikia. Ir čia turim susitelkti ir parodyti, kad esam kartu ar gerai, ar blogai. Dar jeigu šiek tiek nukrypstant nuo šitų rungtynių, jūs imsitės vairo Lietuvos rinktinės per langus vasarį, ar ne? Nežinau, čia yra neoficialu, kas yra paskelbto, gandus komentuoti nežinau, ar galiu, ir kitas dalykas nežinau, kuom susijęs su šitom rungtynėm. Nes kol kas čia nieko nėra oficialaus. Taip, bet tai tikriausiai būtų jūsų sprendimas, ar ne? Nežinau, negaliu komentuoti. Aš manau, jeigu federacija paskelbs, tai bus oficialu ir tada mes galėsim tą komentuoti. Jūs pats norėtumėte treniruoti? Be abejo, jeigu toks pasiūlymas būtų, tikrai už čia vienas atsakymas tik tai būtų. O jums laiko užtektų labiau, nes Kazys Maksvytis, pavyzdžiui, ir Kestutis Kemzūra, taip suprantu, jų klubai irgi nežais per langus šį vasarį, ne, kaip ir rytas nežais. Kaip jūs vertinat, kad situacija atrodo, kad traktuojate gana skirtingai negu kad jūsų kolegos? Aš jau antrus ar trečias turbūt sezonas bus, kai aš einu į FIBA langus ir tas niekada mums nemaišė. Mes paleidžiam visus žaidėjus, ar tai būtų Lietuviai, ar tai kitų Europos valstybių žaidėjai į tuos langus ir pas mus nieks nesikeičia. Jeigu keisis pareigos, tai tik tai tas keisis, o laiko atžvilgiu tai niekas nesikeis. Ta viena savaitė
būsiu su rinktinė. Ar klubas užuomenomis arba tiesiogiai, ką nors dėl žaidimo, treniravimo rinktinės sako? Klubas palaiko šitą idėją, ir nes žino, kad jaunam treneriui tai yra geriausia terpė tobulėti. Ir aš dar apie sirgalius, kaip galvojat, ar šitas pralaimėjimas mūšyje dėl Vilniaus širdžių kažkokios įtakos gali turėti? Čia gal klauskit labiau fanų ir jų lyderių, grupuočių lyderių, bet manau, kai yra 25 metus ištikimybė, lojalumas ir tas palaikymas, jisai po vienų rungtynių tikrai nesikeis. Esame labai laimingi, vėlgi kiekvieną pergalį džiaugiamės, ypač kaip ir šiandien neišimtis, žaidėm prieš stiprų varžovą. Jų aplinkoje, sakysim taip, manau, kad visumoj buvom susikaupę, daugiau ar mažiau, bet visumoj, galima sakyti, išpildėm rungtynių planą ir, sakydamas labai paprastai, tai susitvarkėm su antro šanso metimais, su liaudiškai tariant talenta, atšokusiais kamuoliais. Kur didžiausia stiprybė rytų yra antri šansai. Mes leidom jiems nusimti tik tai 8, kai tuo tarpu patys po jų krepšių atsikovojom 15 kamuolių. Buvo vienas momentas trečio gale, aš manau, jie ten porą kartų nusėmė, bet šiaip tai visumoj mes, sakau, kontroliavom. Kitas svarbus dalykas, kad stengiamės kontroliuoti žaidimo tempą pagal save ir buvom daugumoj laiko kantrus. Aišku, blogi dalykai, tai 20 klaidų padarėm, tai čia yra didelis potencialas, aišku, jie dvigubino Kariniauską ir ne taip gerai išsprendėm šitą dalyką, bet visumoj manau, kad Beručka labai gerai sužaidė pataikydamas. Bet visi, aš nenoriu pabrėžti ir akcentuoti tik tai taškus, aš manau, Trešono, Turmano 8 nuimti kamuoliai po savo krepšių rodo, kad jisai buvo aktyvus ir visi kiti davė geras minutės ir energiją. Tai džiaugiame šitą pergalę, tuo pačiu suprantame, kad tai tik tai pirmo rato pabaiga ir labai daug sezono lieka. Beručka. Taip rezultatyviai sužaidžia tik, nu, retkarčiais, ar turi potencialo vat, nu, nuolat taip žaisti? Na, žiūrėkit, mes kaip komanda, mes stengiamės tobulėti ir aš manau, kad mes tobulėjame. Būna prastesnių atkarpų, prastesnių rungtynių. Ir taip pat ir žaidėjas, ir manau, kad ir Arnas. Šiandien jis buvo karštas. Jisai metė gerus metimus, laisvas, jisai pataikė. Kitą dieną galbūt kažkas tai bus kitas jo vietoje. Bent taip yra ir džiaugiuosi, tai yra geros komandos požymis, kai atsiranda kažkas tai kitas kiekvienose rungtynėse. Turbūt akcentavot rytą greitą puolimą, kai reikia jį stabdyti ir turbūt neblogai pavyko sustvarkyti su tą užduotim. Aš ir kalbu. Žinote, vien tik tai, aš jau sakiau, kad gali kalbėti apie gynybą, bet ta gynyba labai priklausė šiandien nuo mūsų puolimo. Jis nebuvo kažkoks fantastinis, bet jeigu, sakau, per daug klaidų, bet jeigu tu išžaidi gerai tą kamuolį ir meti metimus tokius, kokius tu nori mesti, tau yra lengviau, kaip pasakyti, juos stabdyti tam greitam puolime, neleidi jiems įsibėgti. Tai nebuvo idealu, bet buvo pakankamai gerai. Aišku, reikia pažymėti, kad nu, jiems šiandien nekrito. Bet čia jau jų problemas. Ar buvo kažkokia trenerių užduotis, kad poziciniam polime, kaip įmanoma ilgiau palaikyti kamuolį, numušti rungtynių tempą ir panašiai? Tai laikytant, pereiti lietai, niekas tau neleidžia. Jie presingavo kamuolį ir taip. Ne poziciniam polime. Tiesiog. Ne, tai tam pozicinė irgi, kai ta ant tavęs lipa dviese. Tiesiog tie pasirinkti, kada tu gali nubausti, tu nubaudi, bet tu ne, kaip čia pasakyti, ne puoli mes pirmo pasitaikiusio. Gal taip geriau įsireiškus. Tai manau, kad tos kantrybės ir tas buvo neblogai. Lemiamais momentais neretai penketę sudarė tik lietuviai.
anksčiau daug kas nurašydavo ir Minio tą kozį ir jie žaidė daug svarbių lemiamų minučių, ką apie jų žaidimą galit pasakyti. Labai džiaugiuosi ir kaip aš sakau, mes paaugom ir kaip komanda, ir kiekvienas kaip žaidėjas. Gavo pasitikėjimą, vyrai demonstruoja tą komandinę dvasę ir džiaugiuosi dėl jų žaidimo. Taip tiesiog, kaip pasakyt, taip išėjo tie momentai, nebuvo kažkokie, aš nežiūriu į pasą rungtynių metu, tu lietuvis ar tu užsienietis ar dar kažkas. Kaip diktuoja situacija, kas ką turi dengti ir ten išėmėjau Mekovulų, nes turėjau tas tris pražangas norėjau jį pataupyti, bet paskui kai gerai sekėsi ir paliko, o Gagičius prasižengė 5 kartus, nelabai tų užsieniečių ir turime, nu, Trešoną kažkiek tai pasaugojom ir paskui išleidom, bet tai, ką mes turime šiai dienai. Jau daug kalbam apie Taylorą sugrįžimą, jis anksčiau turėjo grįžti, tai ar jis jau pasveiko, ar kada pradės treniruotis, ir kada maždaug jau žais? Na, žiūrėkit, aš nežinau, kas kurie kolegos čia tai pasakė, aš neatsimenu tikrai, jeigu aš tai pasakiau, aš labai atsiprašau, aš niekad nieko nesakiau ir nežadėjau, kad jis po savaitės arba dar kažkas. Tai buvo prieš tai ir buvo, kaip pasakyt, buvo daug neiškumo. Šiai dienai mes žinome taip, kad jam leido pradėti sportuoti su komanda, bet tai nereiškia, kad jisai nuo pirmos dienos jisai puls ir pradės tas pilnas treniruotės sportuoti. Tam reikia ir laiko. Tai labai tikimės, kad jeigu viskas gerai, artimiausių laikų, kada tas artimiausių laikų, aš negaliu pasakyti ir aš šito nesakysiu. Bet ar jis pasveikęs, kažkiek treniruojasi? Ne, tai jis individualiai sportavo, tik tai yra tam tikri laipsniai, kada tu sportuoji, kada tu gali tik tai tiesiai bėgti, kada tu gali keisti kryptį, kada tu ten tam tikrus dalykus. Tai jis nebuvo tas, kuris lovoje guli su iškelta koja. Jisai visada sportavo, tik tai tas klausimas, jūs klausite, kada sugrįžta, ir sakau, jisai gavo leidimą prisijungti prie komandos, laipsniškai palaipsniui. Kiek užtruks tas jo integravimas ir pradėjimas, matysime. Sveiki, treneri. Sakykit, ar klubo vadovai akcentavo šitas rungtynes? Ne. Ir ar buvo tada kitas klausimas? Irgi ne. Ne, aš nežinau kito klausimo. Ar buvo papildomų motivacinių priemonių kažkokių pasitelkta prieš šitą? Ką jūs turite? Viskas buvo legaliai. Pošakoti. Kaip? Pošakoti pažadėta. Ne, nieko nebuvo pažadėta, nei pašakoti, nieko. Mes susikupėm, mums patinka laimėti, sakysim taip. Mes einame, mes suprantam, kad mes galėjom ir pralošti šiandien. Bet mes išėjom žaisti, mes norim tubulėti, mes matom tubulėti individualiai, tubulėti kaip komanda. Tai nebuvo idealios labai rungtynės, bet pasiektą pergalę džiugina. Mes žinom, kad mes galim ir geriau žaisti. Dar iš kitos operos klausimą turiu, tai sakykit, ar jūs rinktinė esate dabar visai palikę štabą? Kokia situacija? Klubo prašymą? Nu, aš negaliu taip klubo, žinote, kaip. Nu, jūs įsivaizduokite dabar, kaip klubas parodė kažkokį pasitikėjimą ir taip toliau, kad mes pradedam. Aš į kiekvieną darbą, tiek rinktinė, tiek ar klube, kada jau aš žiūriu rimtai, stengiu žiūrėti, ne tik stengiu, aš žiūriu rimtai. Atleiskit, aš nesugebu nuotoliu kažkaip treniruoti ir taip toliau. Aš pasirinkau, aš pasikalbėjau, tai buvo daugiau gal mano pasirinkimas, galbūt aš būčiau ėjęs kalbės, bet aš negalėjau. Tai yra vėl nauja, kad pakrypo taip, tas mūsų pasiruošimas buvo toksai, sakysim, labai sunkus ir mes vėlavom ir tų traumų turėjom ir, nu, čia yra kitas klausimas. Bet kada jau pradėjom, aš, nu, kažkaip tai man pasirodė, nors ir rinktinė, kaip visa širdis visada, kada dirbė, atsiduodė, bet dabar aš mačiau, kad negalima. Kitas dalykas, nu, ten pakankamai gerų tų trenerių. Aš nemanau, kad ten labai didelis buvo praradimas, kad aš ten nebuvau. Aš pasikalbėjau su Kaziu ir taip sakau, nu, supras mane. Yra nauja programa ir taip toliau. Aišku, nu, iš tikrųjų, iš klubo nebuvo kažkokio tai labai didelio spaudimo. Daugiau turėčiau prisipažinti gal ir mano iniciatyvą. Bet aš sakau, negali, bent aš nemoku apsėsti tų dviejų kėdžių ir to išėjimas, o paskui, žinote, nu, yra toliau, ką dabar aš
yra, kaip pasakyti, traukinys važiuoja, yra kiti nauji treneriai ir taip toliau. Ir viskas gerai, jeigu jūs norit klausti apie Giedrių, viskas tvarkoj. Yra, man yra natūralu, jisai gerai daro savo darbą, jisai profesionalus, jisai subrendęs ir taip toliau. Jo labiau, kad labai daug žaidėjų bus iš ryto komandos, tai aš nematau jokio kaip pasakyti, jokio konflikto. Nu, gal paskutinis, jeigu rytą nugalėjot be Soleimono, be Taylor'o, kai jie pasveiks įgis gerą sportinę formą, tai čia va, atrodo, Žalgirį versit nuo sosto. Nu, mes Žalgirį irgi aplašėm. Vaidai, mes tikimės, kad tai kai bus kaip kažkoks tai papildymas, bet bent jau aš tai stengiu žiūrėti ir eiti nuo rungtynių iki rungtynių. Ir dabar kažkaip tai kompensuojam ir labai gerai, nes kompensuojam ir tobulėjam. Tikimės, kad bus labai didelė paspirtis, kada sugrįš du žaidėjai, nes jie tikrai yra kokybiški ir daug kokybės, daug atletiškumo, patirties ir taip toliau. Bet vėlgi kažkoks tai laikas bus, kada mes turėsim. Mes žaidžiam be jų dabar, reikės komandai priprasti, vėl truputį persislinkti, sakysim, tas pozicijas, minutės, rolės kažkiek tai. Nes kai kažkas tai kažko netinki, bandai užpildyti, kažkas atsiranda, vėl reikia perskirti, kad būtų tas ta pusiausvyra. Tai aš labai tikiu, bet kada žaisim vėl iš naujo ar su Žalgiriu ar su Rytu, vėl bus nauja istorija, naujos rungtynės.